dėkinga esu už savo skausmą ir viltį. Baltijos jūra lengvai supa svajonių laivelį, o tarp žalių ežerų stovi malūnas prie kelio. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįš, tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Prabėgs nebegrįš, tad skubėkime džiaugtis, lai prabėgs nebegrįš jos. Mūsų dienos kaip šventė. Rūta prisidirba. Rūta, sakyk už bazarą. Rūtelė, jau tu atsisuk. Mes irgi čia visi. Čia taip pasiūk. Nusukit mane atgal, prašau. Labas netyčia. Vakaras, čia net tu paspaus. Mano kaip jūsų vardas? Man užkliuvo koja. Mano vardas Veronika. Bet jūs vat jaučiat, kaip Rūta tiesiog sužavė. Ten kiek džiaugiasi žmogus. Dieve. Rūta. Aš ne čia. Aš kitoj pusėj. Aš jūsų nematau dabar. Aš kitoj pusėj. Ot mokytoje, jeigu mato kiti dalyviai. Ne, aš kitoj pusėj mane šiandien. Tau reikia dabar atsisukti, ne. Bet žinok. Ne. Rūta, tai paspaudžiau. Didžiausia tavo gerbėja ir fanė, o tu jai dabar paspaudžiusi, neatsisuki ir jai rodo. Ir aš jai darau didelę paslaugą. Dažnai kiek kartų man atsuko užpakalį? Ir? Ir aš dėl to išaugau į didelę princesę. Taip, čia man yra pamoka dabar. Kuri dabar užjuojasi. Man čia yra pamoka. Nu, pala, jūs galvojat, kad aš jums neatkeršysiu, aš jums atkeršysiu. Rūta, tu pažiūrėk, nėra čia taip blogai. Labas. Aš norėčiau pasakyti labai baisų dalyką. Aš tau paspaudžiu netyčia. Aš mačiau iš tikrųjų ir aš suprantu jumas, tik dėl galit. Negaliu. Rūta, bet juk tu sakei, tau visiškai įprastai yra netyčiukai. Ir čia ne pirmas kartas. Kolega, nelabai supratau, ką jūs turite omenyje. Ne, tiesiog, netyčia atsitiko tas. Netyčiukai? Netyčiukai. Tai va dabar irgi netyčiukas nutiko, tai? Nu, šiaip mano gyvenime daug netyčiukų. Gerai, kad vaikai bent jau tyčiniai. Tyčiniai. Bet... Rūtelė, aš manau su tavo galimybėmis. Aš neturiu jokių galimybių. Aš arba turiu komandos narį, arba neturiu komandos narį. Kokios mano valymos galimybės? Šiandieną tu jį turi. Nu, nežinau, ką tu dainuosi. Pas mane. Bet nu kažką tu turėsi dainuoti. O žinot, o labiausiai bus jokinga, jeigu šitas žmogus atsidurs finale. O pilnai tikiu. O tada tai mes visi labai smagiai juoksimės. Tarp kitko žiūrovai irgi rinks. Taip. Žiūrovai irgi rinks. Aš manau, niekas nevyksta šiaip savo ir dabar tai, kas atsitiko, matyt taip turėjo būti. Nu, man kartais nesiseka, tai labai tikiuosi, kad ta nesėkmė, kuri įvyko man šiandien, netyčia paspaudus mygtuką, persivers į sėkmę tau ir tu man įrodysi, kad aš turėjau paspausti čia. Bandysim. Čia likimo koja paspaudė. Tai buvo labai jokinga, žinok, buvo labai smagu. Aš tiek nesijokiu, žinok, labai sėdžiu. Taip niekada niekam neatsitinka, taip visada atsitinka man. Visada, aš nuo šiol aš nebedirbu, dirbat jūs. Elitas, 10 metų kokybės.